Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport. Švyturys ekstra. Nealkoholinis. Gyvenimui su daugiau skonio. Šimtmečių gamybos tradicijos. Oxford. Batai su istorija. Sveiki, mėly Vilniaus krepšinio gerbėjai. Su jumis laida Jodai Balti Raudoni. Na ir šiandien esame sveikinami su jumis iš Vilniaus ryto arenos, kur ką tik įvyko Vilniaus ryto ir Atėnų Panathinaikos draugiškos rungtynės. Susirinko tikrai begalės žiūrovų, jaučiu būtų užpildę visą salę, jeigu būtų galima sodinti į kiekvieną vietą. Ir nepaisant to, kad rytas pralaimėjo 67-75, penki, tikrai parodė charakterį paskutinėme kelinėje ir žiūrovai, manau, pamatė dalinai to, ko tikėjosi. Na, o šiandien turime laidoje Rūtenį Paulauską ir Rolandą Jarutį. Ir iš karto tada klausiu, Rūtenį, kokį paliko įspūdį Vilniaus ryto komanda? Na, jeigu būčiau vien tik tai žiūrovas, sakyčiau, kad patiko labai rungtynės, patiko dėl to, kad galėjai pajusti kas senai iš tikrųjų buvo šitoje arenoje tikros kovos, gero krepšinio dvasia, galėjai pamatyti ne tik tai žaidžiantį Panathinaikose, nors daug kas sako galbūt, kad čia ne ta sudėtis, dar kažko tai trūksta, visgi pasižiūrėkim 6 žvaigždutės ant marškinėlių, 6 Eurolygos titulai, daug iš tikrųjų gerų žaidėjų pamatėme aikštelėje, manau, kad rytas žaidė labai garbingai, labai momentais neblogai. Na, jeigu būčiau treneris komandos, galbūt būtų kažko tai norėtasi ir šiek tiek daugiau, bet aš galvoju, kad Donaldas Kairys su tiek laiko, kiek jisai dirbo su visa komanda, tikrai iš jos visai nemažai spaudė. Jeigu būčiau Arnas Butkevičius, sakyčiau, kad gal šiek tiek esu nepatenkintas, net perdegiau. Na, o jeigu būčiau Gaudlokas arba Dimitrijus Džeksonas, sakyčiau, kad Hebra, man šiandien viskas labai gerai sekėsi. Aš komandai iš tikrųjų jaučiuosi puikiai ir galiu šitą komandą patemti į priekį. Na, išties legionieriai atrodė, na, būtent Gaudlokas ir Dimitrijus Džeksonas tikrai atrodė puikiai, nežinau, ar man paantrins Rolandas. Kaip jums atrodė komanda, ar tikėjotės tokio rezultato, kokį jie parodė šiandien? Rezultatas, žiūrint į klaidas, jų buvo tikrai per daug, tai yra turbūt pasiruošimo etapas, nors savaitgalį mes jau pradedam Lietuvos krepšinio lygos čempionatą. Aš galvoju, kad gal didžiausia problema yra, kad klubas neturėjo, komanda neturėjo galimybių sužaisti su stipresniais gal varžovais pasirengimo etape dėl visos šitos pandeminės situacijos, kada klubas negali važiuoti niekur stovyklauti ir negali atvykti kitos komandos, kas ankstesniais metais būdavo populiaru, sakykime, stiprus Rusijos klubai, Ukrainos, sakykime, savo laiku stiprios komandos, net ir Eurolygos komandos atvažiuodavo čia stovyklauti. Ir tada tu turėdavai gerą tokį sparingą prieš prasidedant sezonai. Tai aš galvoju, kad tas jaučiasi žaidime, žaidėjų, kalbu apie žaidėjus daugiau. Ir be abejo, turbūt jaučiasi tas, jeigu skaičiuoti nuo kovo mėnesio sustabdytą čempionatą, tai tas laikotarpis be žaidybinės praktikos, jis, nu, sakykime, įneša tokio broko, kažkokių sprendimų, nepataikytų, laisvų metimų. Na, tas matosi, sakykime, bet svarbiausia, ko norisi iš komandos, kad kovotų už klubą ir už Vilniaus miestą. Nežiūrint tai, kad buvo ir skirtumas ant trečiam kelinyje, toks gan didokas, kad žaidėjai parodė charakterį, kovojo. Ir aišku, tos klaidos gale rungtynių galbūt būtų leidę tikėtis dar geresnių rezultatų. Komandos komplektacija daugelis vadina visai gera. Ar jūs patys esat patenkinti vasaros darbais? Aš galvoju, ar komplektacija yra gera, mes pamatysim birželio mėnesį, kada daug dėviai, jeigu įvyks visas sezonas Lietuvos krepšinio lygoj, sezonas čempionų lygoj, tada mes galėsim sakyti, gera komplektacija, ką mes nuveikėm su sumo darbus.
O Rūteni, kaip jums atrodo komplektacija? Ar tai yra gera ryto komplektacija? Ir ar jūs matytumėte tam tikrų pokyčių? Na, nereikia kuklintis ir tikrai reikia pavadinti darbus tikraisiais vardais. Aš galvoju, kad rytas iš to, ką turėjo turbūt savo biudžete, šiandien daro maksimumą ir pasikviesti dvi iš tikrųjų, na, nepasakyčiau mega žvaigždės, bet žaidėjus, kurie tiktų ir Eurolygos klubam, jau yra didelis darbas. Šiandien man Demetrijaus Džeksono žaidimas ne tik tai aikštelėje, bet ir jo charizma atrodo, kad na, komandos veidą kaip tik labiausiai keičia. Nekalbu apie Andrew Gaudluką, kuris na, vienas gali būti žmogus orkestras, kuris ir greitajame puolime, ir ankstyvajame mesti tritaškius gali žaisti vienas prieš vieną. Be abejo, tiems vyrams reiks išmokti žaisti su tais žaidėjais, kurie čia yra. Na, labai norėjau susidaryti vaizdą apie Makalo, bet šiandien turbūt vienintelis galbūt turėtų būti Rolandui galvos skausmas, tai kaip pagilinti sudėti ketvirto, penkto pozicijoje, nes akivaizdžiai matosi, kad ten vieno žmogaus rotacijoje tikrai labai trūksta. Labai suprantu, kad buvo pasikviestas Estas Kisingas, bet net ir su juo aš galvoju, kad na, tokio nominalaus ketvirto numerio, kuris gali plėsti žaidimą, kuris gali atakuoti iš perimetro, tikrai reikia. Ir manau, kad planus iš tikrųjų greuna, nežinau, Sauliaus Kulviečio neaiškus neatsakytas klausimas. Bet, na, žinokim ir būkim optimistai, kad jų kelyje na, nebus Panathinaikos lygio varžovų ir jeigu na, pavyks įgyvendinti planus, kada visi susirinkę dirbs drauge, aš galvoju, kad komanda gali žygiuoti čempionų lygoje labai toli. Taip pat yra dar vienas aspektas, vis tik žaidėjus susirinko gana vėlai. Ar yra tam tikros priežastys, kodėl taip įvyko ir kaip tai nulėmė jūsų pasiruošimą sezonai? Be abejo, nes jie atvyko, sakykime, turbūt didžiausias komplimentas yra Andrew Gaudluck, kuris nežiūrėdamas net į sutartį, kuri turėjo įsigalioti nuo spalio pirmos, jis pats savo norų užsidėgimų parodė, kad jis nori būti čia, kad jis nori būti Vilniuje. Net turbūt ir tokia gal net ir komiška situacija, kad žmogus atvažiavę sako, aš noriu žaisti, bet mes sakom, tai tavo kontraktas yra dar negaliojantis, aš noriu žaisti. O tai kur visos rizikos? Jis sako, aš prisiemu visas rizikas ant savęs. Na, šitas tikrai yra malonu. Ir kiti žaidėjai, aišku, yra daug niuansų, kurie yra už kadro turbūt. Kodėl netvyko vieni žaidėjai, kurie buvo kažkokios opcijos trenerių, sakykim. Pasakysiu labai paprastai. Yra finansai, kuriais mes disponuojam, yra realybė, su kuria mes susidūrėm. Tai yra ženkliai mažesnis biudžetas dėl visos pandeminės situacijos ir tą mes tikrai deklaruojam viešai ir turbūt, kad mes esam toj pačioje eilutėje su daugeliu komandų, tiek Eurolygoje, tiek Čempionų lygoje, tiek gal net ir Lietuvos krepšinio pirmenybėse. Bet aš galvoju, kad Rolandas paminėjo, jog pinigai komandoje biudžeto iš tikrųjų neįsiplėtė, jų nepadaugėjo, bet turbūt vienas geras reiškinys, kad ir žaidėjų atlyginimai šiek tiek pakrito rinkoje, kas vėlgi, jeigu tu esi aktyvus, jeigu tu turi gerus ryšius, kontaktus, pasitiki tavim agentai, tu gali sužaisti komandos vardu, kaip tokių galimybę žaidėjams toliau atsiskleisti, kelti juos į kitą lygį, sakykime taip, čia yra tramplinas, tai aš manau, kad tuo reikia ir pasinaudoti, ką Rytas iš tikrųjų ir padarė visai gerai. Tikrai paantrinsiu Rūteniui, kad šitam klube yra tikrai nemažai žaidėjų, kurie tas pats Nedovičius, čia buvo tramplinas jam į NBA, ką tik aikštelė žaidė ir berods buvo rezultatyviausios varžovų gretose, tai kai kuriems žaidėjams, sakykim, tam pačiam Dimitriu Džeksonui, McCollum, tai yra galimybė atsispirti ir eiti į turbūt Eurolygos lygį, kur jų siekimybė, ar jeigu jie turi siekimybę grįžti į NBA, kur dar kitas lygis yra, sakykim. Gaudlokas turi savo tikslų sugrįžti, atstatyti, turbūt atnaujinti savo karjerą, ir nes dar yra pakankamai produktyvaus amžiaus žaidėjas. Bet mano turbūt vienas iš didžiausių džiaugsmų yra,
kad komandoje žaidžia lietuviai, tų, kurių mes siekime, mes norėjome. Ir ypač atkrintamosiuose, ypač finalinėse kovose, kiek jie turi noro, charakterio, ambicijų. Ir aš sakyčiau taip, svarbiausias faktorius. Užsieniečiai, taip jie atvažiuoja čia, jie turi būti profesionalai, jie turi būti motivuoti, turi būti taip pat alkani. Bet lietuvaičiai, tai yra turbūt mūsų, aš sakau, taip pasakysiu, tai yra didžiausias turtas, kurį mes turbūt ir į kurį investavom. Sakykime, tas pats Martynas Echodas apie Arną Butkevičių. Tai čia, sakau, aš esu tikrai labai, labai dėkingas Arnui už jo kai kurios poelgius klubo atžiūrį. Tai Girdžiūnas, visi kiti, kurie yra komandoje. Ir reikia tik pasidžiaugti. O kokia situacija yra su Sauliumi Kulviečiu? Stebėm situaciją, yra sveikatos problemų ir pasižiūrėsim, tam reikia laiko, kaip visa ta situacija vystysis, klostysis ir tada priimsim turbūt kartu su žaidėjui kažkokius sprendimus. Turėjome galimybę pamatyti žaidžiančius du legionierius Gaudluką ir Jacksoną, kurie tikrai, manau, čia privertė aikčioti ne vieną žiūrovų ir taip pat jūs Rūtenį mačiau, ten šūkavot, rėkavot ir tiesiog buvote apstulbęs nuo Andrew Gaudluko pasirodymo, ar ne taip? Tikrai, pirmą kartą gyvenime buvau toks apstulbęs, matydamas tuos du žaidėjus. Jeigu taip atvirai pasakius, tai man labiausiai galbūt patiko Dimitrijaus Jacksono kaip naujo žmogaus, kuris apskritai keičia legionieriaus įvaizdį į žaidėjo, kurių nemačiau paskutinius 4 metus. Tai jo ne tik tai geras kamuolio valdymas, geras atletiškas žaidimas, didelis iš tikrųjų greitis, noras būti pirmam, bet ir noras bendrauti su visais, kurie čia šiandien buvo šitoje salėje. Aš mačiau jį besikalbantį su PAO amerikiečiais, mačiau jį bendraujantį su publika, karts nuo karto vis prieinantį prie teisėjų, kažką kalbantį. Tokie žaidėjai yra mėgstami iš tikrųjų. Mėgstami ne tik tai aplinkos, bet mėgstami ir trenerio, ir komandos draugų. Be abejo, gyvenimas vėlgi parodys, ar čia yra tik tai laikinas reiškinys, ar tai yra žmogus, kuris gali traukti apie save kaip magnetas. Na, šiandien jisai buvo tikrai rezultatyvus, tai buvo žmogus kūrėjas. Galbūt aš pasigėdau tokio didesnio noro pasidalinti kamuoliu, kas iš tikrųjų europietiškam krepšiniui būdinga ir jisai turės tą perprasti. Na, o kalbant apie Andrew Gaudluką, tai prisiminkim, kad jį kamavo iš tikrųjų pakankamai sunki trauma. Ir mes jį buvom prisiminę tokios senesnės versijos. Tai yra reaktyvinis žmogus, kuris pats susikūrė progas, na, sakykime, tokių mažų ūgių sugeba kažkaip net atrodytų ne visai taisyklingai išmesti tą kamuolį ir nuostabiai pataikyti. Na, o žaidimas jo vienas prieš vieną prieš, sakykime, aukštesnį, na, yra tas jo, sakykime, stiprusis arkliukas, kurį jis šiandien vėlgi parodė. Taip, kad aš galvoju, kad žaidėjas atsigauna, žaidėjas pasirinko šitą klubą, kad galėtų nueiti į aukštesnį lygį ir aš manau, kad jisai nueis. Klausimas kitas, ar išlaikys Rytas jį visą sezoną. Nes jeigu jisai iš tikrųjų grįš į pirminę savo versiją, išlaikyti su ta išpirka, apie kurią aš čia kalbėjo, bus labai sunku. Na, Rūteni, aš turiu tave nudžiuginti, nors dalinai, kad jisai turės galimybę išvykti tik tai pasibaigus čempionų lygai. Tai taip, kad galėsi čia dar šūkauti bent pusę metų, tai bent jau tokios pozityvios naujienos. O, na, ne naujienos, jos senos, tiesiog priminimas toksai. Na, o kaip žmogus iš vidaus, Rolandai, jūsų paklausiu, kaip jiems sekasi adaptuotis, kaip jie jaučiasi komandoje Vilniuje? Sąžininkai pasakius, dar nebuvo tokios didelės galimybės su jais apie tai pasišnekėti, pabendrauti, nes jie nesenai atvyko. Yra laikotarpis saviizoliacijai, testavimai. Yra dalykai, kurie, tai ir ta rutina, kurie turi praeiti. Be abejo, kitas dalykas yra treniruočių procesas, kad integruoti kuo greičiau. Bet man vienas iš dar tokių papildomų faktorių iš Andrew, su juo aš apie tai kalbėjau, kad jis turi tapti ne tik lyderis šitos komandos, kaip aš tai minėjau, kad lyderis turi būti komanda, bet jis turi
tapti labai geru mentorium su savo patirtim, su savo žinių bagažu, nes žaidęs ir NBA, ir Europoje aukščiausiam lygiai, ir Kinijoje žaidęs, kad taptų geru mentorium, pavyzdžiui, McCollum ar tam pačiam Jacksonui, kad paaiškintų, koks yra gyvenimas Europoje, kad paaiškintų, kas yra krepšinis Lietuvoje, ką mes, aš galvoju, tą mūsų komandos lietuvaičiai padės mūsų seniečiams suprasti, kad būtų toks, kaip ir, kaip pasakyti, kaip vyresnis vilkas, kuris reikalui esant galėtų ir patemti, ir patarimą duoti, ir kartais ir nuraminti komandos draugus, aš turiu omenį, legionierius. Tai, kad čia dar yra tokia papildoma funkcija šalia turbūt sporto. O dar labai trumpai, su komanda treniruojasi Deividas Dulkys, ar yra šansų pamatyti jį komandos? Jis neturi sutarties šią dieną ir tai yra tema, apie kurią daugiau nėra ką diskutuoti. Glando kalbas, jo komanda dairosi vieno iš aukšto ūgių, su kuriuo Donaldui Kairiui taip pat teko dirbti Kalevo komandoje, ir tai yra Moltre. Ar gali būti, kad mes irgi pamatysime Vilniaus rytę? Aš galvoju, per šitą pasirašymo visą laikotarpį buvo tiek kalbų, kad mes čia turėjom pamatyti ir ką turėjom pamatyti, ir ko neturėjom pamatyti. Aš galvoju, kad visų pirma, mes turim griežtai laikytis savo biudžeto, kurį esam išsikėlę, nusibrėžę ir, sakykim, susidurdami veidas į veidų su pandemija, su šita situacija, mes turim išlikti, išlikti ir protingi, kad nepadarytumėm kažkokių tai neteisingų sprendimų. Na, supratau, tai vadinasi, šansų yra. Priklausys nuo biudžeto ir kaip jūs ten jūs sudėliosite. Viskas priklauso. Ir daug kas priklauso nuo finansų. Na, ir ką artėja jau LKL sezono pradžia, laukia rungtynė šeštadienį. Rūtenė, jeigu jūs būtumėte treneris, kokius tikslus keltumėte Vilniaus ryto komandai? Jums jau dažnai tenka būti trenerių, vadovų komandos ir taip toliau, tai na, reiškite. Čia aš iš tikrųjų kiek prisifantazavau, tai labai daug kas iš tikrųjų tos fantazijos virto realybę. Tai dar viena fantazija, kad rytas tikrai laimės ir manau, kad kitoje laidoje apie tai mes pasikalbėsim. O kad ryto šansai tikrai geri, žaidžiant prieš tikrai gerbiamą varžovą, tai liudija šios dienos faktas. Labai gaila, kad rytui trūksta tokių rungtynių, kokias mes matėme šiandien. Ir komanda būtent paauga tokiose kovose. Bet kas yra gerai, kad lieka vaizdo įrašai. Ir dirba trenerių kolektyvas, kuris grįžta prie tų klausimų, kurie šiandien buvo neatsakyti. Ir tikrai su šita medžiaga aš galvoju, kad komanda labai stipriai ūktels. Na, o Utenos Juventusas, aš manau, kad jeigu tu negali laimėti prieš Utenos Juventusą, tai kągi tau tada belieka apie ką galvoti? Mūsų yra namų rungtynės, mes privalom namie laimėti, be jokių klausimų, ar tai būtų Utena, ar tai būtų kažkoks kitas varžovas. Su pagarba ateiti rungtynės, gerbti varžovą, vertinti varžovą, nes varžovas gali turbūt ir skaudžiai nubausti, to labiau, kad Utenos komandos dalis žaidėjų vasarą labai sėkmingai žaidė 3-3, kur yra tikrai daug fiziškumo, daug kontakto. Žaidžiant turbūt čempionatė 5-5, tas kontaktas bus kitaip traktuojamas ir teisėjų, bet laukia stiprus varžovas. Bus įdomios rungtynės, pergalė ir tik pergalė. Pirmą kartą po pusės metų pertraukos matėme žiūrovus arenoje. Koks jausmas buvo, ar nebėgo šiurpuliukai per odą, matant tiek daug susirinkusių žmonių, nepaisant visokių sveikatos pavojų? Arenoje susirinko žmonių tiek, kiek buvo leidžiama susirinkti į areną. Nuostabu, tikrai. Graudu, nes norinčių buvo kur kas daugiau. Ir turbūt būtų atidarymo rungtynėse būtų buvusi pilna salė ir atidarymo LKL rungtynėse, sakykim, irgi norėtumėm, kad būtų nes krepšinis žaidžiamas yra jiem. Tą minėjo ir komandos vyriausias treneris, tą minė ir žaidėjai. Gal tik tais tokias detalės, kurių nesimato tie užkulisiai su visu šito reikalu.
kaip pasiruošti, kiek laikytis reikalavimo. Aš galvoju, titanišką darbą atliko Lietuvos krepšinio lyga, kuri paruošė gairės, kaip turima būti laikomasi saugumo, saugumo reikalavimai, kokie turi būti, kokios yra atsakomybės. Aš galvoju, tai yra nemažas iššūkis, kaip sportininkams žaidžiant ir einant per tą laikotarpį, kad sauganti save, sauganti aplinkinius, bet su ką mažesniais iššūkiais susiduria mūsų fanai su didžiausia pagarba ir džiaugsmu, kad jie kenčia su sėdėdami, sakykim, pusantros valandos laikosi reikalavimų ir išlaikydami saugaus atstumo. Jų tas supratingumas yra labai labai svarbus ir tikrai klubo vardu norėčiau padėkoti jiem už tai, kad jie yra su mumis tokiu laikotarpiu. Viskas dėl jūsų. Tai ačiū Rūtenė, ačiū Rolandai ir ką, su jumis žiūrovai atsisveikinam iki kito karto. Ačiū, kad žiūrėjote. Top Sport. Ruletė. Kortų lošimai. Lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top Sport.